Visų pirma, tai užuojauta dėl rugsėjo pirmos. Visų antra, sorry, kad antradienį nebuvo video. Teko šiek tiek padirbėti prie serverio. O visų trečia, tai sveiki atvykę į antrąjį privataus begėdžio serverio sezoną. Tai vat, kol kas serveryje esu vienas, nes jis dar yra užrakintas. Netrukus atrakinsime serverį ir įleisime visus žaidėjus. Šiame sezone bus apie 50 žaidėjų, bet apie viską plačiau papasakosiu biškį vėliau. O dabar užmetam liuksuką, aš einu atrakint serverį ir įleisim serverio žaidėjus. Ir aš juos visus va čia taip pasitiksiu. Šio, atrakinau serverį, dabar laukiam pirmųjų žaidėjų. Labai tikiuosi, kad viskas suveiks. O, bitė prisijungė, bet jinai ne čia atsirado. Okay. Tai kaip ir sakiau, kažkas nesuveikė. Čia spaunas turėjo būti, what the fuck. Tu da pabaksnok. Okay, štai, turim žaidėjų. Aišku, čia ne visi galėjo prisijungti dabar, kiti prisijungs vėliau. Okay, bėgam gyventi. Gerai, tegu lėčiau, mušasi tarpusavį, aš keliauju ieškot, kur statysim savo namus, bet iš tikrųjų iš pradžių namų nesatysim. Čia šitam sezone bus biški viskas kitaip. Aš net nežinau, nuo ko jums pradėti pasakoti dabar viską. Gerai, pradėkim nuo to, kad mums tikrai reikia medžio. Tai taip ir padarom. Jaučiu pradžią kažkur laikinai įsikursiu, paskui susirasim, nes šitam sezone mes visi, ne visi, kas norės, galės gyventi kaimeliuose. O karviai, palaukit. Turiu užmuš karvę. Okay, pirmas maistas. O, what the fuck, hello. Hello. Antrame sezone bus kaimeliai. Kaimeliai, kur galima nuo 4 žaidėjų, tai reiškia, kad turi būti bent vienas meras ir 3 gyventojai. Su manim kaimelyje gyvens kartu Bitė Maja, Sapenas, Justas, Enoksas ir Kitenas. Tai kol kas dabar tų kaimelių niekas neturim, kol kas visi tiesiog ruošiamės pradinius itemus ir ieškosim visi vietų, kur pradėti statytos kaimelius. Nežinau, kiek bus kaimelių, nežinau, kiek bus seniūnų. Taip pat dar nesam pilnai apsisprendę dėl mano kaimelio pavadinimo. Čia žodžiu, viskas bus ateityje. Kol kas čia pati pradžia. Tačiau kaimeliuose nebus privaloma gyventi. Kaimeliuose nebus privaloma gyventi, kas norės. Galės gyventi atskirai. Aišku, kaimeliuose bus įdomiau, nes kaimeliuose bus galima prekiauti visokiais dalykais, nes kiekvienas kaimelis turės savo turgavietę, o kiekviena turgavietė galės pardavinėti tiek daiktų, kiek kaimelyje yra gyventojų. O dabar apie anketas pakalbėkim. Labai didelė dalis, kokia 6% anketų atkrito dėl to, kad žmonės tiesiog neturėjo Minecraft'o legalo, nes šitam sezone jau yra privaloma turėti Minecraft'o legalą. O kita dalis atkrito dėl to, kad arba neturėjo 100 prenumeratorių, arba jų kanalas buvo tarkim apie muziką, ten kažkokie remixai. Nu, mes ieškom gamerių. O kaip ir sakiau, dabar serveryje turim apie 55 gal žaidėjus bendrai visus sudėjus. Didžioji dalis iš jų yra kontento kūrėjai. Tai va tiek tų naujienų, aš nežinau, čia viską pasakiau, jau čia dar ne viską, bet jeigu ką sužinosit viską ateityje. Ai, šiaip dar nepasakiau pačio pagrindinio dalyko. Tai už kiekvieną pražaistą minutę serveryje žaidėjas gauna 1 eurą į balansą. Va, aš jau pražaidžiau šiam 8 minutes, bet šiaip neturėtų tiek būti, nes aš biškį testinau serverį, nu benesmiai. Tačiau jeigu žaidėjas stovi ir nieko neveikia, tada pinigai nesikaupia. Pinigai bus naudojami tam, kad būtų galima prekiauti, nes deimantai mes sezone supratom, kad jie labai greitai praranda vertę. Tiesiog jų galima prisimaininti. Tai šį kartą nusprendėm įdėti kažkokį tai valiutos pluginą, kad kaimeliuose būtų galima sėkmingai vystyti prekybą ir statyti visokias turgavietes. Gerai, aš dar vieną mezgaliuką išsikepu greitai. Žiūrėkite, jau Domonatas 2 kartus mirė ir Arnuksas kartą. Ot nevykėliai. Gerai, turim čia šiek tiek resursų, turim šiek tiek maisto, labai nedaug, bet turim. Aš labai tikiuosi, kad jau sekančiam epizodui aš turėsiu suradęs vietą, kur galėtų būti pastatytas mūsų kaimas. Šiaip visai norėčiau statyti kažkur kalnuose, bet nežinau, ar mano kaimelio gyventojai sutiks su tuo. Lembu, čia visai normaliai atėjo dabar tų žmonių. Gerai, aš tiesiog bandau keliauti, nes mums vis tiek reikia susirasti daugiau maisto. Šiaip tai jau pasilgau Minecraft'o, bele kaip, ta prasme, pati pradžia Minecraft'o yra pati smagiausia. Atrodo užknisa tas Minecraft'as, bet kai ilgai jo nežaidi, vėl jo pasilgsti. Ai, bet to neminėjau dar, kad žaidžiam 1.19.2 versijoj. Pako, nebandai, okay. Tai ką norėjau pasakyti, kad šitoj versijoj bus dideli kalnai, tas piktas mobas naujas ir turėtų būti varlis. Jūs jau čia visi viską žinot apie šitą versiją, man tai dar joje neteko žaisti. O palaukit, radau villagą. Reikia varyti pažiūrėti, ar kažkas nulūtino jau ar ne. Aik zombas nedarvok. Blemba, kaip gerai kaimą rasti iš pat pradžių. Čia laikinai galim ir gyventi iš tikro. Bet šiaip mums nėra prasmės čia gyventi. Šienovą pasimsim belie kiek. Ir lovą pasimsim. Lova tikrai bus gerai. O kiek batono. Šiaip ir čestą galiu pasimti, bet dabar nenoriu užkrūsti inventoriaus nesąmoningais daiktais. Prisirenkam šieno tiesiog. Aik zombas nedarvok. Ką tu čia veiki? Kas dar šitam kaimuki gero? Patukai. Okay, panaudosim patukus tikrai. Mes jiem paliksim dovanų šitavą. Agi mum gaila. Čia nieko gero, gyvenkit pimpalnosiai. Bet koks fainas kaimukas iš tikrųjų. Varpą galiu iš karto nukabyti. O, knygų yra, bet knygų kol kas neimsiu. Reiktų taupyti inventoriaus vietą, nes aš dar nežinau, kiek tūkstančių blokų mums reikės iš tikrųjų keliauti. Šitą tai tikrai norėčiau paimti. Jaučiu ir paimsiu, žinokit. Jeigu ką jau paskui išmesim. Gerai, aš maistu kaip ir apsirūpinęs. Šiaip surinksiu, jaučiu visą tą šieną, nes tiesiog duonos per daug nebus. Okay, aš kaip ir nulūtinau visą tą kaimelį, dar iš tikrųjų palaukit, kas čia auga. Jeigu jau tai neįdomu, bet kokią bulvę tai nustverčiau pasiaugti. Paskui maisto. Ne, čia bulvių kaip ir nematyti, čia jau visus suraugina. Lemba čia kiek reikalų, visokių nedar portalai ir taip toliau. Gerai, tik to, aš keliauju, jaučiu tiesiog tiesiai. O sveikas, asiliuk. Ja. Aš nežinau, ar
aš turėčiau iš karto ieškoti vietos, kur mes gyvensim, ar iš pradžių turėčiau eiti kažkur pasimaininti. Aš biškį bijau tuos naujus keivus iš tikrųjų. Tą ūkių dabar mums kaip ir nereikia, lovą turim. Aš manau, kad gal tikrai mums reikės tą valtukę pasidaryti. Biškį medienos prikabinu. Ok, pasidariau valtukę. Galim prasiplaukti biškiuką. Karviai, karviai, reikia nužudyti karvę. Mums reikia kuo daugiau odos dabar, kad galėtume bent paprasčiausius šarvus pasidaryti. Ok, čia tų karvių iš tikrųjų nemažai. Stok, ok. Turim 7 odos. Mums kažką išeina pasidaryti. Kažkai šalmo geriau ar kelnes? Jau čia darau kelnes, whatever. Ok, pribėgau vandenyną, tai manau pasinaudosim progą, kad galim išplaukti ir išplauksim. Henoksas jau deimantų rado, what the fuck. Šiaip būtų idėja gyventi arti džiunglių, bet aš netikiu, kad mes jas rasim labai greitai. Jeigu rašiau kokius kelis milžiniškus kalnus, manau, kad ten ir galėčiau iš karto eiti kalbėtis su savo kaimelio atstovais, ar galim ten gyventi. Patį kaimelį kažkaip atskirai statysim nuo savo plotų. Aišku, šalia viskas bus, bet neribosim viens kito statymo plotų. Aš įsivaizduoju, kad nuo mūsų kaimelio bus kažkokie takeliai į mūsų kiekvieno gyvenamosius plotus. Aišku, kiekvienas kaimas galės turėti savo taisyklės ir savo kažkokį statymo stilių. Viskas priklausys nuo to kaimelio gyventojų. Matau dar vieną karvukę. Jau čia reikia teikštai per spenį. Dar vieną karvukį. Ateik čia. O, dvi čia jos. Ką jūs čia darit vienoj vietoj? Jau meilę darytą, ne? Nu va, gražiai gražu. Oh my god, what the fuck, čiut neįsiverčiau. Ten kaip laiptai atrodo. Vištukai, nu tiek to. Šį sezoną traumuosim karves. Ne, jokauju, man tiesiog reikia šarvų. Nepykit karvukiais. Kiek šitos odos turim? 5. Šalmui, man atrodo, tiek ir reikia. Palaukit, pasidarom greičiau muką. Bum. Ir trūksta tik tai liemenėlis. Bet dar kol ne naktis, bėgu biškį. Opa, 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 kažkas gal ir panašaus. Reikia apnaršyti šitą teritoriją iš tikrųjų. Bet ten tai labai nemažas kalnas, eiktų. Bet tas lietus kaip nervuoja. Eiktų savo, what the fuck, žiūrėkit, tenai koksai kalnas. Įsivaizduokit, čia galėtų būti kaimelis kažkur. Ant tų kalnų mes galėtume gyventi, kas norim. Kas nenorim, galėtų kažkur kitur gyventi. Ok, atėjo naktis, reikėtų išsimiegot. Reikėtų, kad atsijungtų serverio žaidėjai, kas neturi lovų. Labą rytą. Nesprok, nesprok, prašau. Nu jau sugadinau. Grįžt dar biškį apsižiūriu, kaip čia šita teritorija atrodo. Bet va ten įdomių dalykų kokių yra. Man visai patinka, žinokit, šita vieta, aš nežinau, jūs pažiūrėkit, kaip čia cool. Zombis bulvę išmetė. O gerulis, reikia nepraganytos bulvės. Tas lietus tai iš tikrųjų baisiausiai nervina. Per jį nieko nematyt. O, papa! Šūdas. Gerai, kai kuriems mano kaimelio gyventojams patiko šitą idėją, kad čia gyvensim. Kai kurie iš vis nieko nesakė. Aš daviau jums koordinates, jie ateis čia ir jie galės patys apsižiūrėti, bet čia visai neblogai atrodo, tik tai tiek, kad lyja. Ir aš negaliu normaliai nei jums nufotkinti, nei pas pažiūrėti. Lekiu apsiplaukiot plačiau, pažiūrėsiu, kas čia gero. O, laivas, žiūrėkit. Jaučiu laive, galim laikinai įsikurt gyventi čia. Gal taip ir padarom. Čia ir pelkę turim arti. Ir ten dar kažkokie kalnai pušynų. Visai gera vieta, aš sakyčiau. Kur aš šitą laivą mačiau? Jaučiu pasivaideno man biškį. Na, okay, whatever. Va, dar čia kokie kalnai yra. Čia pat va štų kalnų. Kiek suprantu dabar, bitė ir sapenas juda link manęs. O kaulo, reikia pasimti. Tai aš manau, kad jie ateis čia labiau paaiškės, ar mes čia apsistosim ar ne. Nu iš tikrųjų, šita vieta nėra labai graži, va ten už to kalno biškį gražiau. Šiaip galėtume ir dar daugiau pakeliauti, paieškoti geresnių vietų. Nu bet va čia va tokie kišuliai tenai, tai visai fainai atrodo. Šitas va kalnas žiauri gerulis. Enoksas sakė, kad jisai dar biškį pakeliaus, paieškos kitų vietų, tai aš manau, kad čia visai gera idėja. Vadinasi, aš tam kartu apsistoju čia ir jeigu nieko geriau nerasim, gyvensim čia, o jeigu rasim kažką geriau, tada kelsimės kažkur kitur. Šiaip dar vienas prikolas, kad aš šitoj versijoj neįsivaizduoju, kaip reikės mainintis. O, nustojo lyt, labai gerai, labai gerai. Ok, tai dabar dar kartą lipu atgal į tą kalną. Nu, ne į kalną, bet pabėgiosiu aplink čia visur, pažiūrėsiu, kaip čia viskas atrodo. Nu gerai, iš tikro gal ir nėra šitaip žiauriai gražu, kaip aš įsivaizduoju. Kai lyjo, geriau atrodė. Bet faktas kaip blynas, kad aš tikrai norėčiau gyventi ant šito kalno. Aišku, biški užknesinėtų, nuo jo nulipinėtų ir užlipinėtų kiekvieną kartą, bet sugalvotume vėliau kažkokią sistemėlę. Aš dabar bandau tiesiog užsilipti į patį viršų, apsižiūrėti, kaip čia atrodo pats viršus. Aukščiau čia įnalipt, what the fuck, kokio dydžio šitas kalnas. Gerai, biškį pasilipu su koblestonu. Ir kągi mes turim? Turim čia baisinį kalną ir kalną, ant kurio stoviu. Iš tikrųjų man dabar jau kyla bejonių, ar aš noriu gyventi. Smagu ant kalno, bet tuo pačiu ir labai daug problemų. Ir jo labiau, kad visa šita teritorija mums reikės kažkaip visiems tilpti ją. Čia būtų labai smagu šokt, bet aš manau, kad užsimušiu. Varo truputuką dar paplauksiu tolyn, pažiūrėsiu, kas čia geresnė. Bet šita pelkė tai žiauriaus dydžio. O, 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 dar kažkokie kalnai. O, blemba, šitai gerai atrodo, žiauriai gerai. Ir grybų baimo šalia. Šitą žinokit, gal dar geresnis. Čia va apačioj būtų galima daryti papėdę kaimuką. O čia kalnuose galėtume mes gyventi. Nu aišku, aš čia gal vienintelis planuoju kaip tuose kalnuose gyventi. Bet čia visai nice, visai nice. Kai čia platforma pakilimo takas. Pušyne šiaip esu gyvenęs labai senai, dar vaikas, kai buvau, jaučiu, kai tik atsirado pušynai. Nežinau kaip jum, bet man čia visai patinka. Žinau, kad sakiau tą patirį apie praeitą vietą. Bet čia jūs pažiūrėkit, čia va, čia visko ko reikia yra. Ir plus ta vieta, kur pirmai kalbėjom, čia gaisras labai netoli yra. Aišku, kaimas pelkiai, gal biškį lievai skamba. Sucikai, gaila, kaulų neturiu dar. O čia
kažkoks yra vynas. Į keivus kol kas dar biški nenori eit. Pirmiausia, būtų labai smagu susirasti vietą, kurioje būsime. Wow, šitas irgi gerai atrodo kalnas. Blemba, tie kalnai man visi gerai atrodo. Aš jau čia neįsirinksiu. Džiunglės prie pat. Viskas, čia ir turim gyventi. Čia žiauriai gerai atrodo. Aš žinokit, norėčiau gyventi va čia ant šito kalno, kad galėčiau matyti visą šitą vaizdą. Įtariu, kad nubalsavom su mano kaimelio atstovais, kad čia gyvensim. Nes čia tikrai spūdingai atrodo, aš tik noriu biški įeiti į tas džiungles, pažiūrėti, kaip ten viskas atrodo, gal ten kokią vietą gerą rasiu. Mums iš tikrųjų nėra būtina susispaudus gyventi, mes galim tik panašiai aplinkui kažkur. Ok, džiunglėse čia biški bus sudėtinga, aš manau. Bet čia gražiai atrodo, tikrai gražiai. Jo, čia pačiose džiunglėse kažkaip aš tokios vietos, kur labai norėčiau gyventi, kol kas nematau. Įtariu, kad gyvensim mes ant to kalno, žinokit, kur sakiau gražus vaizdas. Dabar tik reikia kažkaip grįžti kitos vietos. Va, čia man patinka, čia pasidarysim kažkokį tai nameliuką ar kažką tokio. Tai aš jaučiu, va čia ir pradedu valytis ir įsikūrinėti. Kai matau, turėsim nemažai beržo medienos. Tai jeigu aš gyvenu čia, kažkas galėtų gyventi tenai, kažkas galėtų gyventi tenai, kažkas galėtų gyventi tenai, kažkas galėtų gyventi kad ir čia, tarkim, arba ten. O kaimą galėtų... Žiūrėkit, koks portalas. Galėsim jį užbaigti ir ten bus mūsų pirmas portalas į pragarą. Realiai kaimelį, va tenai kažkur galėtume įkurti, aš taip galvoju. Nu jo, čia reikės tartis su kaimelio gyventojais. Čia man dabar kilo idėja tokia, kad čia būtų galima iš tikro plėsis ne į tą pusę, bet va tiesiog praplės grindis va taip kažkaip. Ir tokius stulpus ją pačią nuleis, kad jie laikytų tipo tas grindis. Gal visai cool atrodytų. Žodžiu, bet čia viskas ateity. Dabar pradžiai, tai čia reikia tiesiog pastatyti kažkokį mini nameliuką ar būdelę, kur laikinai gyvensime. Tai aš įtariu, kad mes tiesiog galim įsikast va čia kažkur į vidų ir bus pakainiausia. Nu va, sveiki atvykę į mano pirmosius namus. Labai nuostabus namai, va čia toks įėjimas, va čia keuliai. Gerai, dabar greitai dar sukraptinu duris. Davai iš akacijos medienos, vardan seno gero pirmo sezono. Vsio, nameliai namuliukai. Keulė, nu tu nenervuok, ko tu čia lendi, kur tau nereikia. Šitą torčą nusinešiu pas save prie durų, reiktų taupyti torčus, kol kas neturim jų. Va, puiku, čia pasižymiu, kad čia mano teritorija, kad nieks nelystų. O, bitukis skraido. Lemo, čia tikrai gera vieta, mes čia turim labai daug visokių dalykų. Dar va tenai labai įdomiai atrodo. O va, bitė, hello. Baik muštis, čia žalia mėsa kapoji. Imk duonos durne, imk duris pirmas. Va, jau pasodino jinai. Puiku, biškį pagražinau namus, tikrai labai gražu. Iš tikrųjų, aš nežinau, aš čia galėčiau filmuoti ir filmuoti, bet jau čia labai ilgas epizodas gausis. Tai gal šiam karteliu čia ir užbaikim. 100% kad žaisiu už kadro, na bet parodysiu visą progresą kitame epizode. Taip pat laukit ir streamų. O šiam kartui tiek, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštum įvertinti šito video, pračekinu mano Facebooką, TikToką ir Instagramą ir kaip visada iki greito. Ate. Usai logotipas su Ramūnu naujas tripas. Bytas ne vanduo, čia bus naujas trepo hitas. Maikas apvalus, sidabrinis ir taiklus. Komentuoja pirmas, jei nebūk toks banalus. Tai mano miestelis, pilna šešaikos visada gėlių kiemelis. Antrukį, šeštukį, penktukį, septintukį. Alkinų malšins tik Jurga geltonukį. 100 štukų.